Gerą vakarą, jūsų dėmesiui Marijampolės televizijos žinių laida. Pradžioje anonsas, tai ką matysite šiandieną. Marijampolės kolegijoje didžiausio populiarumo sulaukė vaikystės pedagogikos studijų programa. Profesinio rengimo centras mokslo metus pradėjo su beveik 1500 moksleivių. Grybų miškuose vis daugiau, tikina grybautojai, ir pirkėjams šiuo metu siūlo voveraitės arba raudonviršius. Šiemet Marijampolės kolegijos studentų gretas papildė 143 pirmakursiai, panašiai kiek ir pernai. Populiariausia studijų programa – vaikystės pedagogika. Apie 70% studentų pasirinko ištestinės studijas, o pasiruošti stojimui abiturientams padės moksleivių Marko akademija. Šiemet Marijampolės kolegija studentų priėmimą vykdė ne tik per bendrojo priėmimo informacinę sistemą, bet ir tiesiogiai. Abiturientai būsimą specialybę galėjo rinktis iš 11 programų. Šita strategija pasiteisino iš tiesų, nes visas pateiktas programas per LAMA BPO surinkom išskyrus vieną, tai verslo anglų kalba, ir tai pritrūkome tik tai 4 studentų. Bet kadangi priėmimas labai griežtas, tokiu atveju mes dėl tų 4 studentų praradom visą akademinę grupę. Norėčiau pasakyti, kad jeigu lyginti statistiškai ir pasižiūrėti prieš uždarant sistemas priėmimo metu, Marijampolės kolegija pirmųjų prioritetų buvo pasirinkę 192 abiturientai. Tai realiai mes jau būtum sukomplektavę ir užpildę visas stojančiųjų vietas. Bet jau anksčiau buvau minėjusi, kad šiais metais priėmimas, praeinamasis balas padidėjo 2,3 karto. Tai yra labai daug ir labai ženklų, ne tik mums, bet ir kitoms kolegijoms, taip pat universitetams. Ir kai kurios aukštosios mokyklos nesukomplektavo iki 30% stojančiųjų, kas būdavo ankstesniais metais. Šiemet Marijampolės kolegijos studentų gretas papildė 143 pirmakursiai, vienu mažiau nei pernai. Apie 70% studentų pasirinko ištestines studijas. Didžiausio populiarumo sulaukė vaikystės pedagogikos studijų programa. Ją pasirinko 28 studentai. Viena iš populiariausių programų šiuo metu yra logistikos studijų programa. Be jokios abejonės tradiciškai išlieka socialinis darbas, o po to pasiskirstimas yra labai panašus, tolygus kitose studijų programuose, studentų skaičius artimas. Turim naujas tendencijas, kada stoja ženkliai didesnis dirbančiųjų skaičius. Ir jauni žmonės taip pat renkasi ištestinės studijas, todėl kad jie dirba. Didžioji dalis studentų Marijampolės regiono gyventojai. Turime vieną kitą studentą atvykusi iš Vilniaus, iš Mažeikių, iš Utenos. Dar bendrą statistiką iš tiesų suvesime tada, kai jau mes skaičiuosime ir analizuosime, kaip įstojo, kodėl pasirinko kolegiją. Atliksime tyrimą iš tiesų kolegijos įvaizdžio, kad mes turėtume realią situaciją, mes žinotume priežastis, mes matytume, kur kryptingai. Šiemet padidinus stojamą į balą ir išanalizavus dėl to kilusias problemas, Marijampolės kolegija abiturientams siūlo naujovę – moksleivių Marko akademiją. Siekiant išlaikyti jaunus žmonės regione, šiais metais mes įsteigėme moksleivių Marko akademiją. Ir tokiu būdu tie studentai, kurie priimti laisvaisiais klausytojais, metus laiko jie ruošis perlaikyti abitūros egzaminus. Ir perlaikius tuos egzaminus, pakėlus balą aukštesnį, jie galės įstoti ir gauti studento statusą ir jau įstoti studijuoti. Todėl naudodamasi progą norėčiau pakviesti ir šių metų abiturientus, 12-okus, kurie laikys baigiamuosius abitūros egzaminus, kad jie gali prisijungti prie tos grupės, tai yra pas mus bus rengiami moksleiviai baigiamiesiems egzaminams. Bendro lavinimo mokyklos, lietuvių kalbos, anglų kalbos, matematikos ir istorijos. Dirbs pedagogai, kurie žino ir yra įsigilinę į abitūros baigiamuosius egzaminus. Ir dar noriu pasakyti vieną dalyką, kad tai bus visiškai nemokama.
Tai tokiu atveju mes sudarę esam sąlygas, turim tokį projektą pasirengę, per kurį mes galėsime suteikti galimybę ir šansą tiems žmonėms, kurie nori studijuoti aukštojoje mokykloje ir neįveikė balo dėl vienų ar kitų priežasčių. Ir taip pat turėsime profesinės karjeros konsultantą, kuris galės individualiai ir asmeniškai jiems paaiškinti ir pakonsultuoti, jeigu neįstojo į pasirinktą programą, konkrečiai kokiu balu, kokioj krypti jiems trūko, kad jie galėtų modeliuoti toliau sėkmingai karjerą. Ir dar vienas momentas, stojimas kiekvienais metais keičiasi. Ir reikalavimai stojimui taip pat. Todėl mes seksime visą situaciją ir galėsime pakonsultuoti tuos abiturientus, kada jie ruoši stoti, nes kai jie laiko abitūros egzaminus, paprastai jie renkasi stipriausius dalykus, ne visada susimastydami, ko reikės stojant. Marijampolės kolegija grupės baigs komplektuoti iki rugsėjo 20 dienos. Šiais metais ir toliau bus vykdomos teisės edukologijos magistrantūros studijos. Marijampolės profesinio rengimo centre šiemet mokslus pradėjo 1400 moksleivių. Tai 150 daugiau nei pernai. Laisvų vietų dar yra ir norintys čia mokytis dar vis priimami. O vos už kelių mėnesių prasidės ir žieminis priėmimas. Marijampolės profesinio rengimo centras naujus mokslo metus pradėjo kaip visada džiugiai. Profesiniam mokymui vis populiarėjant, moksleivių čia netrūksta. Naujas mokslo metais startuojame truputėlį paaugę. Na, viso daugiau 150 mokinių lyginant su praeitaisiais metais. Na ir dar turbūt vienas džiugus, būtent džiuginau vieną, kad turime dar laisvų valstybės finansuojimų vietų, tai apie 37 šiai akimirkai. Na ir taip pat priimimą vykdome jau tiesiai skyriuose, tai Marijampolė, Vilkaviškė ir Kudirkos naumiestė. Iš viso šiuos mokslo metus profesinio rengimo centras pradėjo su 1400 moksleivių. Šiais metais labai daug mokinių sulaukime po 10 klasių, tai yra įgijusių pagrindinį išsilavinimą, na ir siekiančių įgyti vidurinį bei profesinį išsilavinimą. Tai šiuo atveju šių mokinių turime tikrai nemažai, na ir žinoma, didžiulis būtent skaičius lyginant su praeitais metais yra į testinio mokymo programas, na tai šiuo atveju motorinių transporto priemonių, kuriomis veš į stalių, į automechaniko programą, tai iš tikrųjų matome didėjantį populiarumą, na ir džiugu, kad mūsų centrą renkasi vis daugiau saugusių asmenų. Centre galima mokytis 15 mokymo programų, paslaugų bei statybos ir mechanikos skyriuose. Moksleiviai čia suvažiuoja mokytis daugiausiai iš Marijampolės apskrities savivaldybių, tačiau susidomėjimas pastebimas ir iš gretimų ir tolesnių regionų. Stengiantis gerinti mokymo ir mokymosi sąlygas bei kokybę, centras ir toliau dalyvaus tarptautiniuose projektuose, dar šiais metais laukia ir nemažai atnaujinimo darbų. Dabar vyksta mūsų bendrabučio renovacija, tai na, manau, kad jau pavasarį galėsime moksleiviams pasiūlyti atnaujintą, švarų, smagų, gražų bendrabutį. Na ir žinoma, vyksta sektorinio praktinio mokymo centro įrangos papildymas, tai na, panašu, kad naujus metus sutiksime ganėtinai modernesni, įdomesni, na ir šiuolaikiškesni. Taip pat šiemet laukia ir pernai pirmą kartą šalyje vykdytas žieminis priėmimas į profesinio rengimo centrus. Būtent į žiemos priėmimą papuola naujų specialybių, tai būtent tokių kaip maisto pramonės darbuotojas, metalo apdirbimo technikas, na ir daugiau matysite turbūt jau jėgoje. Žieminio priėmimo galimybėmis galima pradėti domėtis jau lapkričio mėnesį. Žengtas svarbus žingsnis link daugiafunkciniai sporto arenos tapimo realybę. Marijampolės savivaldybės administracija paskelbė architektūrinės idėjos daugiafunkciniai sporto arenai projekto konkursą. Ji bus statoma Vokiečių gatvėje. Pagrindinis konkurso uždavinys – sukurti daugiafunkcinę infrastruktūrą, kurioje būtų įrengta FIBA reikalavimus atitinkanti krepšinio salį, turint nemažiau kaip 3000 sėdimų vietų krepšinio varžybų metu. Ji taip pat būtų skirta sporto, kultūros, laisvalaikio ir sveikatingumo renginiams. Planuojama, kad sporto arena bus apie 6000 kvadratinių metrų ploto, šalia jos bus įrengta automobilių ir autobusų stovėjimo aikštelės. Marijampolėje įsikūrus daugiafunkciniai sporto arenai būtų padidinta sporto, kultūros, švietimo, laisvalaikio ir sveikatingumo paslaugų kokybė bei prieinamumas. Pasiūlymų, kaip turėtų atrodyti naujoji Marijampolės arena, laukiama iki šių metų gruodžio 16 dienos.
Marijampolės įmonės ir įstaigos kviečiamos jungtis prie šeimos kortelės programos. Ji suteikia galimybę gausioms ir neįgalų asmenį prižiūrinčioms šeimoms naudotis įvairių įstaigų ir įmonių teikiamomis paslaugomis pigiau. Šeimos kortelės nuolaidos gali būti nuolatinės, terminuotos ar vienkartinės. Prie šios akcijos aktyviai jungiasi didieji prekybos centrai, kanceliarinių prekių parduotuvės, privatūs vaikų darželiai, maisto prekių parduotuvės, kompiuterių remonto įmonės, parodų centrai, optikos, spa paslaugas teikiančios įmonės. Tačiau tik keletas iš šių įmonių savo parduotuves ar filialus turi Marijampolėje. Todėl norint, kad marijampoliečiai pajustų šios šeimos kortelės naudą, labai svarbu, kad prie šios akcijos prisijungtų kuo daugiau Marijampolėje veikiančių įmonių ir įstaigų. Norintys tai padaryti, kviečiame užpildyti prašymų formą ir pateikti ją savivaldybės administracijos direktoriui. Dėl papildomos informacijos galima teirautis ekrane matomais kontaktais. Ant turgaus prekystalių grybų mėgėjus šiuo metu vilioja voveraitės ir raudoniršiai. Anot grybautojų, po sausos vasaros prasidėjus lietingiesiems orams, grybų miškuose vis daugiau, o pirkėjų šviežios miško gėrybės kaip visada traukia. Pastaruoju metu šviežių grybų mėgėjai gali džiaugtis. Orams vis dažniau palepinant lietumi, miškuose grybų vis daugiau. O nenorintiems ar neturintiems laiko vaikštinėti po miškus, šių gėrybių siūlo turgaus prekeiviai. Štai grybautojai, žinantys vietas Varnabūdės miške, sako, kad šiuo metu raudonviršių laikas ir jų netrūksta. O dabar jau geri grybai. Gražus jau palijo lietaus ir vis kitų grybai gamtas sugerėjo. Lietutas suptarakė, miškus ir laukus, viską. Pagrindė raudonviršiai. O randi kokį baravykutį, bet jie sukirmėja daugumoje. Grybaujantys kituose miškuose taip nesidžiaugia, bet pirkėjams ką pasiūlyti vis tiek turi. O veraitės, o čia raudoni veršai. Tik tai. Šiuo metu tokie? Nu taip, tokie yra kitokių, bet žinot, jeigu parduot veš, tai per naktį palaikai, tai jau kažkokį kitokį, nu jau kitaip. Nu kad labai sausa. Labai sausa, labai nėra, žinote, grybų. Čia daugiau pusę dienos grybavo, va tik tiek tai rado tų grybų. Gal kitur ir palijo pas mus apie Kazlų rūdą, tai ten aitys labai, labai jau čia deficitas. Čia Kazlų rūdoje grybauta. Taip, Kazlų rūdoje grybauta. No. O štai Dzūkijos miškuose grybų ieškantis grybautojas sako, kad ten kol kas geriau riešutauti. Nieko gero. Taigi, matot, tris dienas grybavau, kiek tik prigrybavau per tris dienas. Raudonį viršių. Pagrindai, ne? Ir riešutų miške dideli riešutai labai šiemet. Riešutų daugiau nei grybų. Daugiau. Grybų kainos anot grybautojų panašios kaip pernai. Kilogramas raudonį viršių 5-6, gali būti ir 8 eurai. Litras voveraičių 2,5. Anot prekeivių, marijampoliečius šviežios miško gėrybės traukiam. Ir nors kai kuriems gal pasirodo brangu, vis tik žmonės grybus išperka. Tai išpirko. Nedaug buvo, tai išpirko. Atsivežam tai po porą kibirų. Ir greitai išperka? Nu, greitai, va, čia jau dabar nedaug liekų. Norai, moteris atėjo viena, žino, kad nusipirko vieną dėžutę kilogramą, nusinešė ir juos susipjaustė visus. Tai paskui atėjus dar dvi dėžutės pasiėmė. Dar 2 kilogramus. Sakė, labai gražus, mėgsta visą šeimą grybus ir patenkyta. Pirk, tai perkavo, kad taip, tai nėra tų žmonių. Bet išparduodat? Nu taip, išparduodu, čia žinot, švieži. Tu šviežių grybų marijampoliečiai norit vis tiek, ne? Nu tai jau čia žinot, jau čia kaip paprastai miškai aplinkui, jau čia grybingi žmonės, grybų reikia, jau taip jau. Vakar apie 16 valandą avarija įvyko Marijampolėje Pavasario gatvėje. Įvykio metu susidūrė du automobiliai – Opel Vectra, kurį vairavo 41 metų marijampolietė, ir Citroen C5, vairuojamas 21 metų jaunuoliu. Kartu su juo važiavo 16 metų mergina. Į Marijampolės ligoninę buvo išvežta Opel vairuotoja, kuriai medikai konstatavo kairiojo alkūnkaulio lūžimą. Moteris išleista gydytis namuose.
namuose. Taip pat į ligoninę buvo pristatyta Citroen keleiviai, kuriai pirminiais duomenimis nustatytos daugybinės veidų pjautiniai žaizdos ir kairiais plaštakos sumušimas. Marijampolės apskrities policijos komisariato pranešimu, pirminiais duomenimis automobilis Citroen C5 išvažiavo iš šalutinio kelio ir susidūrė su pagrindiniu keliu važiuojančio automobilio Opel Vectra. Abu vairuotojai nelaimės metu buvo blaivūs. Atliekamas iki teisminis tyrimas. Štai tiek naujienų paruošime šiandieną. Jaukaus jums vakaro, sudie. Sportinių šokių studija Pūkas kviečia vaikus nuo 7 metų, jaunimą ir suaugusius mokytis šokti klasikinių, Lotynų Amerikos ir šiuolaikinių šokių. Repeticijos vyksta pirmadieniais ir trečiadieniais Marijampolės kultūros centre. Turim reikaliukų. Didžiausias visų laikų mūšis kiaulių ir paukščių istorijoje prasidėjo. Mums reikės didesnės laidynės. Animacinis nuotykis visai šeimai. Piktieji paukščiai. Antrasis filmas. Ojo. Jaukinuose. Rugsėjo 18 dieną, 18 valandą Marijampolės kultūros centre įspūdingas orkestro muzikos koncertas 21 amžiaus metų laikai. Programoje naujai nuskambėsiantys legendiniai Vivaldžio metų laikai bei Europos koncertų salių ir festivalių jau pamilta lietuvio Gedimino Gelgoto muzika. Atlikėjai Lietuvos nacionalinis simfoninis orkestras, naujų idėjų kamerinio orkestro Niko artistai, dirigentas Gediminas Gelgotas. Bilietus platina Bilietai LT ir Marijampolės kultūros centro kasos. Taiklus metimas, taiklus pasirinkimas. Dabar Mezon internetas 10 mėnesių nemokamai. Užsisakius interneto planą su 12 mėnesių sutartimi. Taip, taip, moki už 2, gauni visus 12. Pasiūlymas galioja iki rugsėjo 11 dienos. Užsisakyk mezon.lt. Sėskitės, prašom. Taip prasideda vėžių sergančių vaikų tėvų kova ant kėdės. Kėdė tampa jų gyvenimo. Čia bėga dienos, mėnesiai, metai. Ant kėdės jie verkia, meldžiasi, krenta ir vėl kyla. Ant kėdės sėskimės ir mes, ir drauge nepakilkime, kol nesurinksime trūkstamos sumos 500 tūkstančių eurų. Siūskite žinutę numeriu 1344 su žodžiu vaikams ir paremkite 5 eurais Mamų unijos šeimos namų statybas, kad sergančio vaiko šeima galėtų gyventi kartu. Užfiksavote įspūdingas atostogų akimirkas, bet negalite jų peržiūrėti? Turite senų vaizdo įrašų, kuriuose įamžinta jums brangi šventė? Marijampolės televizija siūlo jums puikią galimybę vėl atgaivinti galbūt jau pamirštus ar ką tik patirtus malonius įspūdžius. Tik pas mus vaizdajuostės perrašymas į kompaktinę plokštelę už priimtiniausią kainą. Net ir herojų kasdienybė gali būti nuobodi. Su Seagate niekada nenuobodžiausi. Užsisakyk Seagate paslaugų rinkinį ir gauk televizorių dovanų. Taip, taip, dovanų. Seagate. Visada kažkas naujo.
Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma giedra, pūs pietryčių krypties vėjas 3-5 metrų per sekundę. Naktį temperatūra apie 13 laipsnių šilumos. Rytoj diena numatoma giedra, vėjas pietų krypties 5-12 metrų per sekundę. Dieną oras sušils iki 22-24 laipsnių.